Va čia yra, gerbimi ponai, tajožny kastior. Kaip verčiasi lietuvių kalbą, aš nežinau. Nu, galbūt tai taigos laužas ar Sibiro laužas. Tai yra taip, yra trys rastai. Vienas paguldomas ant žemės, antras paguldomas šalia, truputį pakeliamas nuo žemės kokiais tai pagaliukais ir ant viršaus dedamas dar trečias pagalys, nu, kuolas, stulpas, irgi pakeliamas nuo tų visų trijų. Ir tame tarpe užsidega ugnis. Jie yra kokio 2 metrų, 1.5 metro ilgio. Matot, kokia jėga? Aišku, būt geriausia, kad sausi. Bet čia, o šiuo atveju dega šlapi. Šlapi pagaliai. Jėga. Tai va, jeigu kada gyvenimas arba tėvynė pašauks jūs ginti tėvynės interesus taigoj Sibire, tai vat kurkite tokį laužą.